Tai sveiki susirinkę šią konferenciją. Iš tiesų labai smagu šiais laikais dalyvauti jau antrą kartą gyvoje konferencijoje, nes ne trečią kartą gyvoje konferencijoje, nes nuotolinės iš tiesų jos turi privalumų, gali žmonės prisijungti iš kitų vietovių, bet na, nėra tokio bendravimo, nėra tokio ryšio su klausytojais. Labai smagu. Iš tiesų, kaip ir Arūnas pristatė, šiandien ypatingas dėmesys vegeriams, tai žinoma, Akmenės krašto konferencija tyrimo archeologinių istorinių, bet ir patiems vegeriams. Tai pradėsim galbūt nuo ankstyviausių laikų, man ankstyvesnis, paskui dar bus Simono, bus Ernesto Vasiliausko. Tai mano pranešimas yra apie praėjusių metų tyrinėjimus, apie tokius ekspromptų besigavusius, jie nebuvo planuoti, buvo planuojama visai kitoje vietoje, tačiau, na, kaip ir visada, mūsų klausė žmonės, kaip jūs pasirinkat vietas. Tai taip, kartais mes renkamės, kartais mes ieškam informaciją specialiai, bet dažnai vietas pasirinka mūsų pačius. Tai, na, žodžiu, taip niekada nėra nuspėjama, kas bus rytoj, galbūt važiuosim kažkur tyrinėti kitas vietas ir atrasim naujų vietų. Taigi, na, viskas susiklosta taip, kaip tik Simonas Prindys, kuris kalbės po manęs, mes buvom jo kasinėjimuose, dalyvavom, jam padėjom ir, na, tuo metu sužinojom, kad Akmenės rajone, visai šalia Latvijos Respublikos sienos, kas teisinės apsaugos neturinčioje vietoje buvo surasta archeologinių radinių. Na ir mes tą vietą nuvykę, nusprendėme atlikti archeologinius tyrinėjimus. Gerai. Gerai, veikia. Tai iki šiol vegeriuose buvo žinomi du archeologijos paminklai. Pirmasis tai yra, na, šis medžiais apaugusi teritorija, tai yra saugoma teritorija, vegerių pirmasis kapinynas. Ir jis iš tiesų niekada nebuvo tyrinėtas, tačiau jo vieta nustatyta remiantis 19 amžiaus pabaigos tokio garsaus rusų archeologo Fiodoro Pokrovskio sudarytų Kauno gubernijos archeologijos atlasų, jo tokia trumpa žinutė. Ir 20 amžiaus vidurės surastais, na, šiek tiek nei 20 amžiaus vidurės surastais ir valstybės archeologijos komisijos bylose pažymėtais, parašytais archeologiniais radiniais. Antrąjį vegerių kapinyną, kuri nuo pirmojo skiria apie 200 metrų atstumas, suradome mes 2018-aisiais. Ir čia, dirbamoje kalvelėje, na, nedaug tų radinėlių buvo, jis ta vieta apnaikinta nemažai, tačiau tai apyrankės, segės ir kiti. Ir, na, šiai vietai tas atstumas tarp jų yra labai įdomus. Iš tiesų, na, vegerių kapinės kaip ir niekam nekelintis problemų, nes tai yra atskiras klypas, tai yra nedirbamas, nes tai suformuotas kaip šiam kapinynui. Tačiau mokslinio požiūriu, na, žvelgiant į tą antrąjį kapinyną, kuris yra iš šiaurė nuo šios vietos, ir mažo jų atstumą, man labai kyla pagrįstas klausimas, ar iš tiesų gerai buvo nustatyta vieta, na, aš kaip minėjau, tai yra pagal pasakojimus, pagal rašytinius duomenis ir pagal tai, kad tai yra senosios kapinaitės, nes dar iki šiol stovi kryžiai, žinoma, mirusieji nebelaidomi. Tad man kyla pagrindinis klausimas, ar iš tiesų tai yra du skirtingi kapinai, ar tai yra vienas, na ir galbūt atitie tos tyrinėjimas pratesime. Taigi, trečio, na, čia taip atrodo to antrojo kapinio kalvelė, čia kur tie minėti radiniai, ir dar atskirai reikia pasakyti tai, kad vegeriuose žinoma, ir šiaip pavienių radinių, kurie yra nutolę nuo šių abiejų laidimo paminklų, tad tos senovės visur yra pilna ir tas kontekstas iki galo nėra aiškus. Trečio kapinio atradimas to paties kaimo teritorijoje, žinoma, tai yra kiek tolesnė vieta, tai yra nutolę per kelis kilometrus į vakarus šalia Latvijos sienos. To trečio kapinio suradimas kėlė labai daug klausimų, labai įdomu tai buvo mokslinio požiūriu, nes yra didžiulė koncentracija nedideliai teritorijai ir nusprendėme surengti Lietuvos nacionalinis muziejus ir viešo įstaigo Akmenės istorijos muziejus archeologinius tyrinėjimus. Ir nuo 20 metų rugsėjo iki lapkričio atlikome tyrinėjimus. Tyrimuose dalyvavo iš tiesų nemažas tyrinėtojų talkininkų savanorių būrys, iš viso 26 dalyviai. Ir, na, pagrindą sudarė moksleiviai Akmenės, naujosios Akmenės, Papilės, taip pat Joniškėlio iš Pasvalio rajono. Na, ir žinoma, iš apylinkių, iš Kuršėnų, iš Šiaulių, iš Mažeikių, na, prisijungė senovės mylėtojai ir tyrinėtojai, norėjo pažinti kuo labiau savo tas apylinkės plačiau. Taigi, iš viso per tos tyrinėjimus nuo rugsėjo iki lapkričio, žinoma, jie vyko per keturis skirtingus etapus.
skirtingos oro sąlygos tai lėmė ir na, vis atrodo, tyrimai bus užbaigti, bet vis atsiranda kažkas naujo, tai tenka stabdyti. Per šį laikotarpį ištirti 8 kapai, 387 patieji radiniai, 9 keramikos šukės, tačiau patys svarbiausi ir atskirą norėsiu skirti dėmesį jau šio pranešimo pabaigoje, tai yra auksuoti ir sidabruoti ankstyvojo ir vėlyvojo tautų krausimuose laikotarpio, tai yra 5 amžiaus pabaigos, 7 amžiaus pradžios papuošalai segės. Taigi šiame pranešime pristatysiu šių tyrimų rezultatus, bandysiu apžvelgti, na, atsekti tuos kelius, kaip galėjo tie patys unikaliausi radiniai patekti į šį, na, šių vadinai Vadaksės mikroregioną, nes yra tos vietos yra šalia Vadaksės upės. Ir keliant klausimą apie kultūrinių kontaktų raidos, aukšto socialio statuso žmonių sluoksnio formavimasi, na, bandysiu tokias kelti kaip ir diskusiją, klausimą apie galios ir valdžios tokių centrų kūrimas šiuo laikotarpiu, yra tautų krausimas šiuo laikotarpiu. Vegerių kapinynas, jis yra, kaip matote, visiškai Lietuvos Latvijos Respublikos pasienyje. Tie ankstyvieji kapai, tie žiemgalių kapai, tai žinoma, tai nebuvo visiškai joks pasienis, tai yra žiemgalių na, vidurinė, na, vakarinė dalis, nes ta žiemgalių apgyvendinta teritorija, jinai plėtėsi labai plačiai ir Latvijos teritorija, ir Lietuvos, taigi pats vidurys, galbūt vakarinės dalis. Vėlesniais laikais, kuomet čia mirusieji Latvijos 16-17 amžiuje, na, tai kaip ir buvo pasienis, žymėtas nuo 1422 metų Melno taikos. Na, nepaminėjau tai, kad tie pirmieji radiniai, jau kurie buvo surasti pernai vasarą, leido kelti klausimą, na, matėme, kad yra pakankamai skirtingų laikotarpių. Viena dalis yra 5-7 maždaug amžius, kita dalis yra 16-17. Tai yra vienas laidbom paminklas, į kurį vėl sugrįžta po tom tikros pertraukos. Taigi, žvelgiant į dabartinį ortofoto žemėlapį, tai yra nuotrauka iš kosmoso, mes matome, kad yra visiškai ta vieta yra pažymėta raudonos stačiakampius, šis kapinynose, teritorija maždaug, tai yra visiškai šalia Latvijos ir Lietuvos sienos, apie 20 metrų nuo sienos, į pietus nuo Vadaksties upės, jos kairiajame krante ir į vakarus šiaurės vakarus nuo plento naujoje Akmenė Vegerija Aucija. Ir ši vieta yra tokia nežymi kalvelė 35-60 metrų dydžio, iki 1 metro aukščio iškilusi. Ir, na, kaip minėjau, į vakarus nuo kapinyno, tiesiog tą vietą dabar dirbtinai žinoma riboja sienos grivys, šiaurė auga nedidelis lapuočių miškelis, na, ir čia pat yra ūkininkų palikta, nedirbama ir akmenimis užversta, žinoma, iš kapinyno teritorijos surinktų akmenų suversta tokia aikštelė. Pati aplinka laidimo vietos yra visiškai agrarinė, yra dirbama ir, na, tie dirbami laukai tęsiasi ištisai ir į Lietuvos pusę, ir į Latvijos pusę. Ir, žinoma, tai kaip jį dabar atrodo ir tai, kad kalvelė yra, na, sakyčiau, labai blogai yra, kad specialiai lyginama, niveliuojama tam, kad būtų paprasčiau dirbti. Tai yra, na, labai blogai ir gamtinių požiūrių ir, žinoma, tai prisideda labai prie šios vietos laidimo, vietos naikinimo. Tai turi, žinoma, didelės reikšmės ir tų kapų pačių išlikimui. Siekiant nustatyti tą teritoriją kapinyno, siekiant nustatyti chronologiją, tai yra datavimą, kokiu laiku čia buvo laidojama, kokia užėmė vieta, ar kiek jis yra išlikęs šis kapinynas, na, ištirtas. Ištirtos trys perkasos, iš viso beveik 36 kvadratiniai metrai, tai yra geltonai pažymėtos. Tai yra vidurinė, pirmoji yra kalvelės viduryje, antroji yra šiaurinė dalyje ir trečioji pietuose, perkasa 3, tai yra aukščiausioje pietinė kalvelės dalyje. Ir taip pat metalo ištiklių buvo išvalgyta į teritoriją, iš viso apie pusę hektaro ir nuo šiaurės į pietus yra apie 100 metrų teritorija, iš vakarų rytus iki 65 metrų teritorija. Na, taip įsivažiuojant iki kapų, reikia pasakyti, kad, na, kas tose perkose buvo surasta trijose, tai visose, na, mažiau gal trečioji, pirmoji, daugiausiai antroji, tai buvo rasta nemažai arimo vagų ir jos daugiausiai šiaurės vakarų pietryčių kryptimi, tai yra visiškai atitinka dabartinės arimo vagas. Na, tai leidžia sutampanti šių arimo vagų, kurios buvo rastos perkasose, jos ir suardžiusios kapus ir paviršyje jos tikrai rodo, na, kad jos buvo susiformavusios per paskutinį šimtmetį.
Visose perkose rasta akmenų krūsnių ir visos akmenų krūsnės iš tokių vidutinių ir smulkių, na, kurie yra stambus akmenys, yra pakankamai aukštai. Visos yra, na, galbūt išskyrus vieną aukščiau kapų ir dėja, bet radinių šalia šių akmenų ar organikos, pagal ką būtų galima datuoti, tas akmenų krūsnis nerasta, todėl mes, na, keliam tokią prielaidą, na, galbūt yra visiškai tokia patikima. Tai, kad jos na, buvo surinktos jau nebelaidojant, šiekmės buvo susirinkti ir sukrauti jau nebelaidojant kapinynę. Ir na, tiesiog kaip ir dabar surinkim akmenis ir sudėdami į šoną. Pirmoji perkaso yra rastas nuo 5 iki 13 cm sluoksnio senojo dirvožemio. Toks sluoksnis, matote, toks labai gražus juodas, ten kur tie akmenis, kur paskui matote, jis yra suardytas, ne, nebesimato jo. Antroji perkaso yra šitai šios sluoksnio likučiai. Tada trečioji perkasoje rastas irgi toks 2-3 cm sluoksnio degėsių sluoksnis su vietomis stambiais, stambių anglių, tokiais telkinukais. Ir svarbiausia tai, kad yra vis sluoksnis yra susidaręs visų žemiau kapų, tai yra, yra ankstyvesnis ir yra ant paties įžemio, tai yra ant nejudinto grunto. Tik tai vienas kapas buvo jau įkastas į šį sluoksnį. Na, ir tai rodo, kad... Na, šis sluoksnį tokių degėsių galima sieti arba su specialiu žemės išdeginimu, galbūt dėl žemdirbystės senais laikais, jau dar, tiksliau, dar nelaidant kapinynę, arba su čekylu su kadaise gaisru. Ir labai įdomi viena duobė tokia stačiakampė, mes pradžioj, kuomet nematėme jos tiksliaus formos, galvom, ar čia gali būti susijęs su melioracija, gali būti susijęs su karu, bet iš tiesų nei su tuo, nei su tuo, bet jos tiksliai paskirtis yra nežinoma. Ir stačiakampė duobė, jo rasta nemažai akmenų ir tik tai du radiniai, žiedas vienas 16-17 amžiaus ir saktelė, bet jie yra tiesiog matyti, tiesiog suardant, kasant čia patekę. Na ir paskirti šios duobės yra visiškai neaiški, na, bet yra vėlyva ir jau nebelaidė, kuomet yra buvo iškasta, kuomet jau nebebuvo laidomi mirusieji, tai yra po 17 amžiaus, galbūt 18, galbūt 19, galbūt 20 pradžioje, na, sunku pasakyti. Ir kalbant apie kapus, vienas ir pats ankstyviausias rastas antroji perkasai yra tokia stačiakampė už apalintais galais dobė. Kaulų visiškai nerasta šioje dobėje, tačiau joje puslankiu buvo tokia sukrausti stambus ir vidutinio dydžio akmenis. Ir dalis tų akmenų yra netgi rasta po to puslankiu. Ir taigi, šiaurinė dobės dalyje po akmenimis rastos trys įkapės, tai yra, na, matote nuotraukoje, įtveriamasis peilis, yla ir įmovinės etigalis. Na, taip jie atrodo iškėlus, labai sunykė radiniai, kaip ir daugelis šių radinių yra šioje vietoje sunykusių, geležinių ypač, varė linio, tai ne, varė linio pakankamai geros būklės. Ir taip pat dobėje buvo trys lipdytos keramikos šukės. Taigi, klausimas, kodėl nėra kapų, net nėra jų likučių, matyti čia ir nebuvo. Mes manome, kad tai gali būti kenotafas. Kenotafas tai yra simbolinis kapas mirusiam, kurio čia tiesiog ir nebuvo, kaip jam kaip atminimas skirtas. Ir na, iš tiesų, tautų kraustymosi laikais tokie simboliniai kapai, kenotafai nebuvo retas reiškinys. Ar tai buvęs vyras, kuris tiesiog negrįžęs iš karo žygio, ar šiaip aš padėl nepalatę sunku pasakyti, bet na, interpretacija yra tokia. Tai yra, na, vienintelis iš tų kapų, kuris datuojamas to ankstyvuoju laikotarpiu apie 5-7 amžių. Visi likę kapai buvo rasti trečia perkose, tai yra 16-17 amžius. Na, aš skirtingomis spalvomis nuspalvinau na, skirtingų kapų kaulus, mirusiųjų kaulus. Taigi, šie perkasoje rasti 7 kapai ir vieno kapo dobė dar išpjovė. Na, mes vis plėtėm ir na, tiek iš viso buvo surasta. Visi kapai yra vakarų arba pietvakarių kryptimi, tai yra na, būdinga jiems tiems jau senkapiams jau krikščioniškojo laikotarpio. Na ir dabar trumpai pristatysiu, kas buvo rasta ir na, kas būdinga Dagerių kapinynui. Tai antrajame kape palaidotas mirusysis buvo paguldytas aukštielninkas, dešinė ranka sulenkta ties alkūne, kairė na, sulenkta pusiau. Ir kaulai išties labai sunykė, o pati kaukolė, pats viršugalvis pasirodė jau 23 cm gylyje, na, jis yra kaukolė suknežinta, o per kojas netgi matosi yra na, perėjęs plūgas, tai matote kaip pačiam paviršyje na, tas kapas tikrai apardytas. Šiame kape rastos trys įkapės,
ties kojomis greičiausiai veršelio, na, aš tiesiog sakau greičiausiai, nes tai pagal restauratorius, kurie atliko medžiagos tyrimus, tai yra veršelio odos dirželis su vario lydinio spurgelių likučiais, čia jis yra jau restauruotas. Ties dubeniu rasta karsto vinis, nuotraukoje kairėje pati kairiausia, ir na, tokios neaiškios grandelės likučiai ties krūtine. Ir atlikus Justinai Kozakaitei, daktarai antropologijai tyrimus, nustatyta, kad tai yra suaugęs vyras, tačiau patologijų, ligų, kažkokių likučių, ar šiaip dar kažko daugiau ir tikslesnio amžiaus nepavyko nustatyti, nes na, ir šis kapas ir visi kiti surasti yra labai prastos būklės, kaulai labai, labai yra stipriai sutrešę. Trečiasis kapas, jis yra, matote, žemiau antrojo, tai vadinasi, jį suardė aukščiau palaidotas mirusysis. Na ir trečiame kape palaidoto mirusio galva, na viršugalis buvo vos 18 cm giliau nei to viršutinio. Kaulų išlikė nedaug, na mirusysis taip pat vakarų kryptimi orientuotas, ir kaukolė, ir ilgųjų kaulų likučiai. Na, matote, labai prastai taip pat išlikę. Ir čia šalia rankų rastas peilis įtveriamasis, tie šlaunikaulių kairiuoju šlaunikaulių du žiedai, tiksliau dviejų žiedų likučiai, ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės 1559 metų Žygimanto Augusto pusgrašis. Vadinasi, šis kapas yra ne ankstyvesnis nei 1559, na, tai yra 16 amžiaus antros pusės bus. Na, čia taip pat suaugęs mirusysis, lyties ir amžiaus nepavyko nustatyti. Taip pat dar tarp įkapių buvo antrų numerio pačia, tai yra pentino likučiai. Ir nors atrodo vizualiai jums virš to aukščiau palaidoto mirusiojo, tai yra labai įdomus irgi išlikęs plaukų kuokštas, na, irgi nustatyta laboratorinių tyrimų būdu, kažkokių lėliukių, parazitų ar kažkokių išnarų nerasta šitame fragmente. Ir nors jis vizualiai atrodo susijęs su tuo aukščiau palaidoto mirusiojo, bet pagal lygis yra to žemesnio kapo lygyje, žemiau. Ir taip pat dar įvairiose kapo vietose, na, nuotraukai nesimato, tai aš tiesiog jau neberodžiu rodyklėmis, tai yra dar trys žiedai, tuomet vyvijėlės su audinio likučiais virvutės, odidinės likučiais, tuomet saktis viršoje dešinėje, pačioje akmuotai yra galastuvas, audinio kapšelio liekanos ir dešinėje pusėje pačioje dviejų kriauninių peilių likučiai. Matot, viskas irgi labai fragmentiškai, viskas sulūžė, ypač geležiniai dirbiniai sunykė. Ketvirtasis kapas taip pat yra trečio kapo lygiai, tai yra tame žemesnėme, netgi šiek tiek žemiau. Šio mirusiojo viršugalvis dar 11 cm giliau nei tas ankstesnysis. Narys orientuotas pietvakarių kryptimi, šiaurinė dobės dalį matote suardę šie įkasti akmenys. Čia mirusysis paguldytas ant kairės pusės, kojas sulenkta pusiau, ranka užmesta ant krūtinės ir krūtinės kaulai irgi taip pat labai stipriai ir dubens sunykė. Na, čia labai įdomu, į tą patį kapą buvo įdėta dar vieno žmogaus kaukai. Toje pačioje kapo dubėje, na, kaip ir uždarame. Na, čia mirusysis buvo palaidotas, suaugęs mirusysis, taip pat amžiaus ir lyties tiksliai nustatyti neįmanoma, nes labai kaulai stipriai sunykė. Tai tveriamasis peilis, žiedas ir kapo dubėje dar rasta dubeninio koklio šukė. Tai yra, na, 16-17 amžiaus tam laikotarpiu tinkantis. Penktasis kapas labai prastai sunykęs, na, čia iš dviejų nuotraukų toks koležas, kairėje pusėje šiek tiek matosi kaukolės likučių ir dantų, dešinėje pusėje iš šlaunikolio likučių. Tai yra suaugęs mirusysis ir čia dar vienas toks pats odinis dirželis irgi greičiausiai veršelio odas su vario lydinio tokius spurgelio likučiais. Šeštasis kapas šalia penktojo kapo duobėje taip pat neišsiskyrė, pakankamai aukštai, apie 30 cm gylyje maždaug, irgi galva orientuota į pietvakarius mirusiojo ir kaukolė yra pasislinkusi kairę pusę, bet tačiau yra pomirtiniai reiškiniai, kuomet ir audiniai, na, tiesiog tos kaukolės jos juda. Ir čia kaulai taip pat sunykė ir rasti keturi žiedai, papatinta priekinė dalimi, trys iš jų dubens srityje, ir va štai matosi dešinėje pusėje ant dubenkaulio vienas žiedas ir gulėjo. Ne tiesiog sunykosi visai organikai ir žmogaus audiniams. Aštuntasis kapas šalia šeštojo, jo likė labai mažai, taip pat tik tai ilgųjų kaulų likučiai,
kaukolės likučiai. Ir tai yra tos pačios duobės turėjo būti ir, na, greičiausiai tai buvęs vienalaikis ar galbūt vienos šeimos, na, tokia prielaida palaidomas, tai yra nesuaugęs mirusysis, tai greičiausiai buvęs, na, suaugęs mama ar tėtis ir vaikas. Tai čia rasta, na, bent jau su juo pagal lygį ir pagal vietą reikėtų sieti, na, žinoma, atsiranda paklaidų, kadangi viskas labai sunykia, šeši žiedai ir kreunis peilis. Penki iš tų žiedų rasti dviejose vietose, tai yra, na, buvo užmauti ant vieno piršto mirusie. Ir paskutinis pats giliausias į žemę įkastas, jau į žemį, natūralų gruntą įkastas kapas, septintasis, kaulai taip pat prastai išlikę, čia rasta dešiniai pusėje pačia, tai yra audinio likučių, žiedas, dvi įvijos ir dar vienas peilis. Taigi, štai visi yra šie kapai ir, na, šiame kape jau yra, ne jau pats giliausias, rasta medinės, sudegusio medžio likučių ir, na, tai turėjo būti medinė lenta, tai yra apie 15 metrų pločio ir 70 cm ilgio. Tai greičiausiai, na, turėjo būti karsto lentos. Na, kaip minėta, kaulai sunykė ištasyti ir rasti du atskiri telkiniai, čia toje pačioje trečioje parkose, kur visi tie vėlyvėjai kapai. Na, daugiausiai jų surasta, mirusieji laidoti keliais sluoksniais, keliais lygiais ir, na, ištyrus tos kaulus mažiausiai vienam mirusiam. Nėra galimybių sakyti, kad tai yra tikrai daugiau nei vienas, greičiausiai vieno mirusio kauloj netokiais telkiniais ir ne visiškai anatomiškai sudėti. Ir taip pat pavieni kaulai, kurie mėtėsi per visą perkasą, jie irgi mažiausiai vienam mirusiam skirti. Taigi, tyrinėjimai atskleidė, kad mirusieji laidoti visoje kalvoje ir jos papėdėse. Na ir siekia nustatyti atskirų kapų telkinių vietas. Na, mes ir pradėjom žvalgymus ieškodami tokių potencialių vietų, kur būtų galima atlikti tyrinėjimas, atlikti žvalgymai metalo iškikliu. Iš viso 234 aptikti žvalgant, 153 perkasose, iš jų 42 kapuose. Na ir dabar trumpai apie tos radinius. Tai yra antkaklių dalis, iš jų kelios sidabrinės. Aš dabar tai bendrai pasakysiu, o paskui, na, galbūt kai apie kiekvienų laikotarpus atskirai užsiminsiu. Apgalvių skristikliai, segių dalis, na, kairioji yra akinės segės greičiausiai, kojelė, lankinių segių dalis, lankinių segių boželės ir pasaginės segės sidabrinė, na, su tuo brūkšniku, tai yra, na, pjūvį prodyti, pavertus, tai yra sidabrinė galvutė segės, pasaginės segės cilindriniais, platėjančiais ir aguoniais, labiau tokiais grybo formos galais. Ir pačios iš tų jau vėliausias iš tų segių, tai yra šios dvi rastos, vieną nuotrauką rodau, tai yra žiedinės segės ir su viena iš jų yra ornamentuota, na, tokias kaip ir žvaigždės simboliais. Smygtukų nuo kamienių dalis, apyrankės, na, storagalė yra 5-6 amžius, galbūt 7, apskaito pjūvio, įvijinės, josinės apyrankės, daugelis, kai matai, yra sulūžęsios smulkius gabalėlius, daug labai žiedų, įvijiniai, platėjantis, viduryje dešinėje pusėje yra, na, patys gražiausiai iš platėjančių tokių, yra ornamentuoti, arba tinklelio ornamentas, arba rankos, delno toks motyvas, na, tokių, toks šio žiedo analogija rasta šapnagių senka apie kasinėjant, apie 79-800 metus Akmenės rajone. Ir labai daug žiedų yra tokie paplatinta, karpyta priekinė dalimi su mištomus dabutėmis. Taip pat 16-17 amžius visi šie žiedai, na, išskiriusi vynius. Ir dar taip pat skirtingų laikotarpių čia jau yra paskui užsiminsiu, tai yra tokia rombo formos priekinė dalimė pastorinta ir su iškitose akute žiedai. Čia labai įdomus yra toro kirvelio pavidulo kabutis, tai šiek tiek vėliau, na, kuomet jau tokia analizės pereisime, klevo sėklos aplūžės kabutis, na, kryželio formos kabutis toks ažūrinis, grandinėlių dalis, stiklo karoliukai mėlino, vario lydinio karolis ir žvangutis. Na ir tokio atskiro dėmesio, na, nežinau, tai galima laikyti papuošalą, galbūt amuletas labiau, tai yra lokio nago apkalas su išlikusiu nagu ir dar vieno tokio nago apkalo laikiklis, kiek didesnis. Darbo įrankiai tai yra įmoviniai kirviai, na, kairysis yra su išlikusi netgi medinio koto likučiais, kaplys,
peiliukai, tokie pjautuvėliai, lengta viršūniai, tveriamieji, kreoniniai peiliai, datinės užlikusio vilnonio audinio, indigų dažyto fragmentas, indigas tai yra tokia ryškiai mėlyna spalva fragmentas, gerimo rago dalis ir gerimų ragų apkalai sulūžę. Na, prie darbo įrankio turbūt reikėtų išskirti ir šį akmenį, tai yra galastuvas. Tuomet yra rastas dešiniai pusėje viršuje, tai yra odinio kapšelio fragmentas su dviejomis sulūžusimis monetomis 17 amžiaus vidurio pradžios, tuomet koklių dalis 16-17 amžiaus daugiausiai dubeniniai ir libytas keramikos šukės jau iš tų susijusios su ankstyvaisiais 5-7 amžiaus kapais. Ir monetos susijusios su kapais, žinoma, visas yra vėlyvos nuo 16 amžiaus vidurio iki 17 amžiaus vidurio antros pusės. Tai yra Žygimanto Augusto pusgrašis, 2-2 denariai, Žygimanto Augusto denaras su klaustuku, Revelio, tai yra Talinas, Johano III šilingas, Rygos šilingai, tuomet Gustavo X Adolfo šilingais, žydų šilingai vienas data, Livonijos Kristinos šilingas, Karlio X Gustavo šilingas Ryga ir Didžiosios kunigaikštystės Lietuvos ir Lenkijos Jono Kazimiero šilingai, na, dažnas labai monetos. Ir taip pat viena neidentifikuota moneta. Tai čia monetas padėjo atpažinti, na, kurių man pačiam nepavyko, Eduardas Remesas, numizmatas Lietuvos nacionalinio muziejaus. Aprangos reikmenims taip pat galima skirti ir saktis, geležinės ir vario lydinė, ir apskritas, ir keturkampės, ir profiliuotos, diržo apkalai nuotraukoje pačioje. Iš ginklų, na, šie du viršutiniai atkreipėdėmės, nes tai yra vienašmenių kalavijų dalis, tai yra iš ankstyvųjų kapų, kovos peilio greičiausiai dalis irgi iš ankstyvojo kapų ir įtveriamų ir įmovinių etigalių fragmentai, arba įmovos, arba įtvar, kaip mat, pirmoji nuotraukoje pačioj, trečiasis iš kairės, ir plunksnas. Na ir mirusių laidimoje tose vėlyvuosiuose kapuose liūdė žinoma karstovinis. O su žirgų kepuotė siejamas, na, jau buvo parodyta nuotraukoje anksčiau, kuomet viename iš kapų trečiajame kape buvo rastas pentino fragmentas ir čia yra žaslų dalis. Ir vėlyvesni radiniai, žinoma, tarp jų taip pat būtų nemažai tarp visų šitų radinių, tai yra pirmasis viršuje kairėje, tai yra Jelizavetos dviejų kapeikų moneta datuojama tarp 1757-1762. 19 amžiaus sagos, viršuje pati apatinė dešinėje saga, tai yra jau trečio reiko uniformos saga. Rusiškas antro pasaulinio karo laikotarpio SS-40 modelio šalmas ir trečio reiko 1942 metų 5 kapeikas. Taigi, iš viso radiniai 387, neskaitant keramikos šukių, kurios yra visos ankstyvos, 5-7 amžius, su tais kapais siejamas. Taigi, su tais ankstyvaisiais kapais galima sieti 140 radinių, tai yra 36%, ir su 16-7 amžius kapais 48% radinių, tai yra 187. Visi likę radiniai tai yra arba romėniška, arba vikingų, arba valstybės kūrimosi laikų, arba naujų ir naujausių laikų radiniai. Taigi, na, ar tais laikais buvo laidota, sunku pasakyti, labai dažnai tose kapinynose pasitaiko ir šitie kitų laikotarpių radinių, galbūt jie yra pavieniai, atsitiktiniai, na, pagal du radinius tikrai negalima sakyti, kad buvo laidoma ir kitais laikotarpiais. Tai čia yra tos akinės segės, kojelė ir apkapių apyrankė yra patys ankstyviausi radiniai, 1 amžius, 2 pusė, 2 amžius. 10-12 amžiui skiriamas storo kirvelio pavidlo kabutis, žiedas rombo formas priekinė dalimi ir pasaginė segė cilindriniais, na, tokiais atlenktais galais deformuota. 12-14 amžius tai yra, na, maža pasaginė segelė, tokiais kaip grybo formos galiukai jau agoniai, platėjantis galai, tuomet sidabrinė pasaginė segės galvutė viršuje dešinėje, tai yra pastorinta priekinė dalimi ir vėjimą imituojančią priekinė dalimi žiedai, tas kryželis ir kryželio pavidlo kabutis ir žvangutis. Taigi šie radiniai rodo, kad mirusieji buvo laidami apie 60 metrų skersmens teritorijoje ir radiniai pakankamai susimaišė, aš juos sužymėjau į dvi spalvas, į kelias spalvas ir čia svarbiausia yra raudona, tai yra ankstyvi kapai 5-7. Ir mėlyna 16-17, na, galbūt 15-17 jau sprendžiant pagal Lokinago apkalus.
Yra pavienių radinių ir šiek tiek aukščiau ir šiaurė, tačiau ar jie atsirado nustumti ariant, ar čia būtų kapų, sunku pasakyti. Tačiau pats pagrindinis kapinių epicentras buvusi kalvelė ir jos šlaitai. Ir mes matome, kad pačioj centriniai daly pradėta laidoti 5-7 amžiuje ir vėliau jau po pertraukos, kuomet ir kraštas ištuštėjo ir sugrįžta jau 16-17 amžiuje laidoti mirusiuos į tą pačią vietą. Iš tiesų labai dažnai iš tiesų tūkstantmečius būdavo laidoma tose pačiose vietose mirusieji ir neretai tarp jų netgi yra pertraukos. Žodžiau, žmonės traukdavo tos pačios vietos. Na, čia yra kalvelė, čia yra svarbus, yra Vadaksis upė. Na, mirusiųjų pasaulis labai dažnai skiria gyvųjų, vanduo skiria gyvųjų mirusiųjų pasaulį. Tačiau upė labai yra svarbi ir tai, kad yra kalvelė aukštuma, irgi yra labai labai svarbu. Ir vėlyvieji tie kapai yra daugiausiai ir sprendinti iš radinių, čia pat ir buvo ištirta perkasa, stengiantis pažiūrėti, kas yra aukščiausiai kalvelės dalyje pietinėje. Tai čia vėlyvieji kapai buvo rinkti, jie keliais aukštais, keliais lygiais ir na, taip pat aplinkai esančiose šlaituose. Ir iš visų radinių, kurių nerodžiau, tai norėčiau atkreipti dėmesį į tris radinius, galbūt dar šitai apie ketvirtą. Tai yra tie išskirtiniai ir tie daugiausiai susidomėjimo keliantis, daugiausiai tokių hipotezių keliantis radiniai. Tai pirmasis iš jų yra tokia lankinė zoomorfinė segė, na, gyvulinė lietuviškai skambanti, yra tokių pošta germaniškų salino A stiliumi, taip vadinamas jisai, na, yra visai išraižyta ir paviršius yra sidabruotas. Na, tai, kad geriau suprastumėte, pati segė yra, na, aš negaliu to patraukti, dėja, kaip? Kur? Tai, bandom pataikyti. Ne. Aš savo, mano ekrane nėra, nes čia yra per du ekranus dalinamasi. Tai aš tiesiog, man jis veikia kaip skaidrės perimti. Tai, taigi buvo, tie dešinėje pusė ar kairė, tai yra tiesiog šonai šios segės, pati segė matai irgi nepilna, yra kojelė, lėmenėlis, lankelio dalis ir viena buvo želė, tokia masyvi aguoninė. Taigi, Klaipėdos universiteto projekto, mokslinio projekto rėmose buvo atlikti šios segės ir kelių kitų rodinių XRF tyrimai, tai yra XRF tai yra tokie nedestrukciniai, negrėžiant visiškai vidų, bet paviršiniai rengino fluorescencijos tyrimai, tai yra tam, kad nustatyti metalo sudėtį. Ir taip pat dar buvo prieš šios tyrimus tam, kad nebūtų jokios paklaidos, nes mes esam bandę tirti ir nerestauruotus, bet nenuvalytus apnašom, tai dėja daug atsiranda silicio tose rezultatuose, silicis yra smėlis, yra tiesiog jau gruntas. Taigi buvo atlikti rengino fluorescencijos tyrimai ir mes matome, kad na, varis, cinkas, yra žalvaris ir sidabro labai yra nedaug, bet labai yra nemažai esendra alavas. Tai yra paviršius buvo alavuotas, akimėm palika matosi, kad ir turėjo būti auksuotas ir auksas jau buvo nustatytas jau atlikus jau Lietuvos nacionalinio muziejaus restauratoriams mikrocheminę analizę. Tai mes matome, kad yra vario lydinio segė padengta alavo ir ant viršaus dar aukso danga. Ir na, čia vietą reikia pasakyti, kad Lietuvoje iki šiol tokių segių paauksuotų, būtent tokių vat, zoomorfinių buvo rasta keliose vietose ir išskirtinai turtingose vyrų kapuose. Tai čia yra Vidgirių kapinynas, Pagėgių savivaldybė, pirmas ir šeštas numeris. Ir taip pat Plinkaigalis, Kėdainių rajonas vidurio Lietuvoje, yra antras segė. Ir Lazininkose, arba kitaip Kalnalo kapinynė, taip pat labai garsiame Kuršių kapinynė Kretingos rajone, buvo rasta šių segių atskirų dalių. Na ir reikia pasakyti, kad visi šie kapai, kuriuose buvo, ne, kalbant be Vegerivą, štai Vidgiriai, Plinkaigalis yra išskirtinai turtingi. Be paauksuotų segių čia rasta ir sidabrinių antkaklių, sidabrinių apyrankių, tuose pačiuose būtent kapuose, tame viename uždarame komplekse, tų vyrų kapuose. Sidabrinių gerimo rago dalių, be įprastinių kirvio tigalių ginklų. Rasta kalavijų dalių, tuomet čia buvo kiekvienos iš jų dėta ir žirgo aprangos detalių. Ir viena iš jų kapų negi buvo dėta žirgo galva. Taigi rodo, kad šie vyrai, kurie turėjo išskirtinį statusą, na, matome, kiek daug turtingų įkapių buvo šiuose kapuose, arba į karo žygius jodavo būdami raiti, arba bent jau savo statusą bandė išreikšti būdami raiti.
Analogiška šiai segė yra rasta ir kaklų žemė kapinė Latvijoje, Jelgavos savivaldybėje, tačiau jos dažniau paplitęsias yra rytprūsių teritorija. Tai yra, na, šiaurės rytų Lenkija ir dabartinė Kaliningrado sritis yra rytprūsiai, Ostprojesen. Tyrinėtojai daugiausiai, na, šias datas, šias segės susiję su Skandinavija, skandinaviškomis, bet pavyzdžiui, mūsų kraštuose, kur yra didžiausias telkinys, tai yra Mozūrų ežerino teritorija, tai duokime Olštinas ir va, tos visos teritorijos šiaurės rytų Lenkijoje, kur yra didžiausias toks telkinys mūsų regione, rodo, kad jos buvo gaminamos vietoje, tačiau sekant skandinaviškosius. Antroji segė yra tokia, na, jos išlikė tik tai dalis, yra tokia stačiakampė kojelė ir lėmenėlio dalis. Čia atlikus tyrimus mes matome, čia yra kelios nuotraukos, mikroskopų padarytos, mes matome, kad yra aukso danga, bent būtent tose keliose taškose, kur tirta, yra netgi 49%, irgi vario lydinio segė ir paauksuota. Čia, na, švino išsiskyrė dar šiek tiek daugiau procentų ir sidabras. Tai vadinasi, na, ši segė buvo sidabruota ir ant viršaus dar ir auksuota. Tai šios segės, na, jos daugiausiai yra paplitusios Dunojaus vidurupio teritorijoje, tai yra Alemanų, Langobardų, Frankų teritorijos, tačiau taip pat ir randama Skandinavijoje, Juodosios jūros pakrantėse ir pietryčių Europoje. Ir žodžiu, tai yra datuojamas 5 amžiaus pabaiga, 6 amžiaus pradžia, ir šios segės daugiausiai buvo nešiojamos vyrų, tuose regionuose jos buvo naudojamos apsiaustams susekti, tačiau nuo 7 amžiaus tuose kraštuose, na, ir tyrimai rodo, kad jos tapo jau įprastinį moters drabužio papuošalų. Ir į Lietuvą, į Vegerius, jos turėjo patekti iš rytprūsių teritorijos, ir Lietuvoje tai yra pirmoji ir unikali segė. Latvijoje turbūt irgi nėra, aš nežinau, ar nesurė tekę dėti, bet žodžiu, mūsų kraštuose yra pati pirmoji ir unikali segė, ir jos plisdamos toliau Europoje, žinoma, jos šiek tiek modifikavosi, jos perėjo iš importo fazės, perėjo į kopijavimą ir imitavimą, žodžiu, jos keitėsi, kai kurios jos turi tokius pirštelius, vadinamas dar pirštuotomis, taigi irgi labai unikali ir labai įdomi segė. Pati pirmoji Lietuvoje, be gero sarasta. Trečioji irgi labai įdomi segė, tai yra vadinama simetrinė, bent jau pas mus, vokiškai tai yra Gleichrimige Bügelfibeln, tai yra datuojama 7 amžiaus pradžia, tai yra 600 kažkelintieji metai, ir jinai pošta tokiais rateliais, tokiais koncentriniais ratais, ir čia atlikus metalo sudėties tyrimus, būtent nedestrukcinių, negrėžiant, bet paviršinių rentgeno fluorescencijos tyrimo metodu, mes matome, kad, na, jinai nebuvo padengta jau jokių metalų, jinai yra jinai labai vario lydinio, ir čia išties labai, labai, labai aukštas procentas yra vario, netgi labiau varis negu vario lydinys. Nu, aišku, vario lydinys, bet labiau varis negu žalvaris. Ir šios segės, na, čia remiuosi taip pat Audronis Blienės ir Ernesto Vasiliausko, kuris šiandien irgi jums pranešimą pristatys tyrimais, tai yra šeštoji žinoma segė mūsų kraštuose, aš turiu jau menį ir Latviją, tai yra kelios tokios segės yra rastos Šilutės rajone, Barvuose ir Jurgaičiuose, taip pat Rengiai, čia yra atimiausia vietovė Joniškio rajone, ir žinoma tokia segė pažymėta trečių numeriu, tai yra iš Plavnė Kalns, Kiekavos savivaldybės, jau, žodžiu, iš netoli Rygos, Latvijos teritorijos. Ir šios segės, jos taip pat turėjo Lietuvą patekti iš Olštino tai, grupės, iš vadinimas Olštino grupės, iš Mozūrų ežerino teritorijos. Ir jos daugiausiai buvo, yra randamos, jos būdingas frankams ir merovingų laikotarpų, žodžiu, tam 6-am, 7-am amžiai, pas mus jos atkeliavo šiek tiek vėliau. Tuo merovingų laikotarpiu jos buvo nešiojamos lyg ir, dabar nepamenu, ar vyrų moterų, bet pas mus greičiausiai turėjo būti nešiojamas vyrų. Ir tai yra teritorija iš šiaurę nuo Alpių, kur yra pagrindinė koncentracija. Tai ką mus visą tai leidžia pasakyti? Raudona spalva pažymėjo Vadakties upę ir žinoma, kad priešingai nei buvo manoma iki šiol, ar jos Vadaktis, žinoma, neprilyksta nei Ventai, nei Mūšai Lielupiai, nei Daugavai. Tai yra toms didžiosiams, ypač Daugavai, kurie didžioja tokia prekybos arterija ir mainų.
Bet šie radiniai rodo, kad na, šis regionas iki šiol buvo neįvertintas ir mums reikia jį atkreipti dėmesį. Ir tai, kad čia galbūt galėjo kažkiek klostytis prekybos, na, greičiau galbūt mainų ryšiai leidžia, na, ir kodėl būtent čia, tai žinoma, mano versija yra tai, kad Vadaksis turi tiesiog nesusisiekimą su Venta, galėjo visą tai palengvinti. Atsiprašau, Vadaksis turės susisiekimą su Baltijos jūra per Ventos upę. Ir čia reikia pasakyti, kad tam pačiam Vegerių kapinyne, dėja, radinys atsitiktinis, neiškapom, bet visi va, čia yra atsitiktiniai, nėra kažkokio konteksto, mes nežinome, visi yra rasti ne uždaruose kompleksuose, ne kaip kapo įkapė jas išbarstyti. Tai yra rastas dar vienas toks radinys, yra papuošalo detalė, tokiamis S raidės formos įvėjimis puošta. Čia yra per mikroskopą irgi padaryta nuotrauka, padaryta analizė metalos atėjęs įrodo labai aukštą vario sudėtį, bet jinai nebuvo nei oksuota, nei alavuota, nei sidabruota. Ir taip pat čia rastos irgi su aukštu socialiniu statusu siejamos gerimo rago dalis, na, leidžia mums daryti kai kurias dar papildomas išvadas. Kas tai yra per puošlą, sunku pasakyti iš mažo fragmento, bet čia noriu atkreipti dėmesį į kelis labai išskirtinius ir turtingus Lietuvoje surastus kapus. Tai yra Taurapilio pilkapinė, Utenos rajone yra garsusis vadinamas kunigaikščio kapas, pats ankstyviausias tokios aukšto socialinio statuso mirusio kapas. Ir čia tas mirusysis, kuris buvo palaidotas 5 amžiuje su žirgu, su kalaviju ir daugybė paauksuotų, sidabruotų dirbinių. Tokių pačių ornamentų yra datuojamas, na, kapas 5 amžiuje yra ornamentas, toks pats ornamentas yra ant kalavijo makštų galo apkalų, pažymėta po dešinėje pusėje yra ant sakčių paauksuotų ir sidabruoto, nepamenu, ar ten yra aukso dangos, tai greičiausiai ne, gal sidabras, yra gerimo rago irgi apkalo dalis. Tai yra irgi to paties laikotarpio labai išskirtiniai, turtingi pirmiai. Dar vienas papuošalas, tai yra segės, sakties apkalas, yra auksuotas, yra iš 5 amžiaus pabaigos, 6 amžiaus pradžios sudotas pirmo pilkapino Švenčionių rajone. Na, matote, šiame kape rasta be šio paauksuoto ir sidabrinės antkaklės viršio dalis ir segės sidabrinės dešiniai pusėje jau iš kiek žemiau įvyje ir galas. Prie visų šitų radinių, žinoma, reikia paminėti ir su ginčiuose tokių išskirtinių prabangių nerasta, bet čia būta lankinės žieduotosios segės 6 amžiaus moters kape, taigi jinai buvo puošta sidabrinėmis plokštelėmis. Na, šios segės, kai kada ir paauksuotas gali būti, na, jos yra būdingas žiemgulių moterų papuošalas. Taigi, visa tai rodo, kad 5 amžiaus pabaigoje, 6 amžiaus pradžioje, 6 amžiaus viduryje Vadakties mikroregione galėjo formuotis elito sluoksnis. Skirtingai nei rytų Lietuvoje, kur mes matome vat, ir Sudotos, ir Taurapilio radinius, tai nematome visiškai jokio karinio kažkokio tokio antplūdžio, nėra kažkokio labai daugybės ginklų, nėra na, karių kapų, bet tas elito sluoksnis jau galėjo formuotis. Kas tas elito sluoksnis galėjo būti, tai greičiausiai buvo mainus mikroregione kontroliavę ir juose tarpininkavę asmenys. Ir kai matome iš jau tos simetrinės segės vėlyvesnės, 7 amžiaus pradžios, kad 7 amžiai kontaktai dar nebuvo visiškai nutrūkę. 7 amžiai tiek mažėjo, apskritai Lietuvos teritorijoje mažėjo kontaktų su aplinkiniais kraštais na, ir mažėjo to sidabro. Ir skirtingai nei rytų Lietuvoje, apie ką vis daugiau leidžia kalbėti ir DNR tyrimai, ir įvairūs kitokie laboratoriniai tyrimai, iš čia apie migrantų vyrų karių įsileimą į vietos bendruomenę kalbėti kol kas nėra pagrindo. Taigi, ačiū Jums iš dėmesį, tai tokie yra svarbiausi mūsų tie praėjusių metų tyrinėjimai, atradimai ir svarbiausias išvadas. Bet ačiū Jums visiems, kurie klausosi gyvai ir nuotoliniu būdu. Gal komentaras, vėlgi, iškės tikrai įdomus tyrimai ir dėkui Jums, kad organizuojat ir Jūs ir visi, kad tą akmenį ištraukėt iš tos baltos dėmės ir paskutiniai tyrimai rodo, kad šitas kraštas tikrai nebuvo balta dėmė ir vat, kokiu man minčių kėlo iš to, kad nu, rodė čia mėlą, tai upės Vadakstė vėlgi nėra tokia maža upikė. Čia yra ta vieta, kur būtent baseino takoskyra Lielupės, Ventos ir turbūt ta vieta yra vėlgi kontrolė.
Ir ta gal maža upė atrodo, nėra tokia svarbi priekybai, bet tas, tas, kaip sakoma, tarp baseino ta teritorija yra kaip kontrolė, tas va, Kokmaižos lobis, nes čia netolies paskui Latvijos kapinynai, rodo, kad čia tikrai buvo vienas iš tokių centrų ir ateities tyrimai tikrai daug staigmenų pateiks ir va, ką liūdė šitie unikalūs radiniai. Tai čia mano komentaras, galit man papildyti dar. Ačiū, Ernestas, iš tiesų labai svarbas įžvalgas, nes šiaip Ernestas, na ir mačiau konferenciją pasijungus yra Ilona Vaškevičiūtė, tai yra mūsų svarbiausi ir didžiausi žiemgalos tyrinėtojai, tad smagu prisijungus prie jų būrę. Ir iš ties tie radiniai, na, jie tokie netikėti buvo. Mes prieš pradedant tyrimus, na, kapinynas trečias įdomus, mes Vegeriuose, na, šitas dėmesys visi Vegeriuose vis krypsta ir tą senąjį miestą. Bet kad jie suteiks tokių rezultatų, nesitikėjome. Žinoma, daugiau gavosi tokių 16-17 amžiaus. Nežinau, galbūt ateityje yra tikėtina toje vidurinėje kalvelės dalyje tų ankstyvesnių kapų. Žiūrėsim, kaip kokie čia bus santykiai, žinoma, ir su žemės ūkio savininku, nes dabar yra kultūros paveldo departamento planu, jau kitais metais na, suteikti teisinę apsaugą. Tai, na, žiūrėsim, galbūt sugrįšime ir tos tyrimus pratęsime ir galbūt kažką dar galėsime naujo sužinoti ir visų mūsų labui.